Hello. Labas, Jonai. Sveikas, sveikas. Veikas. Na, kur gaustas? Gaust. Здорово. Алло. Ты герди меня? O, blen, zaibys, girdi? Na, tai šaunuolės. A, girdi, tu DC kalbi? Palabiškai. Tuoj, pala, pažiūrės, aš pala prisijungsiu į kanalą vieną, paklausiu, ką jie žais. Visi jungs, aš palau, paklausiu į kanalą vieną, su kuo žais jie yra dviese. Jau. Bobas. Ką jūs? Ai, supratau. Nieko, mes va dviese eisim Warzone pakapuot. Davai, tada reik man jį pakvies šiandien į šitą. Davai, na. A, girdė, aš tavęs neturiu Discord'e, ne? L2 Magic. A tu esi... O... Ai, tu esi... Tuoj dar vienas prisijungs. Nesikeik labai, girdint transliacijos live. Ja, ja. Darau. Tai aš girdį tave kviečiu, parūkom, tu su joj, padžiojini. Ir pirmą didžiausią išsirink rankeną, didžiausią, kurį pat pagal tavo ranką.
A jūs čia dada tokį? Labą vakarą, vytiokai. 100 metų senai matytas, kaip išsilaikęs. Tai aš jungiu, ne? Žinau. Labas, Aurelija. Labuka. Kaip Aurelija? Kaip sekas, kaip šeštadienis. Darova, Karolis, darova. Durnai blemba, kad per YouTube nerodo laikų, žinai. Dėkui. Ką gaustas gera? Ką gera? Kramtai? Tai reikia kalt? Kad šaknis apsemtų ir palaikyt. Taigi su manim žaidžia. SVA? Bet tu tegul burstą įsijungia, kad būtų hold, o ne pres. Nu, žymėkit, kur varom. Nu, davai, kur lėkiam. Tai iš lūšnynų šokam. Va, pažymėjo, varom. Ne, varom. Aš spėjau jau, karočiai, tu apšilės, ne, kai iškart į hotspotą. Turi su ko šaudyt. Your squad mate has entered the gulag. They'll need to survive to redeploy.
Pas mane pačioj, karoči, nuėmė. Kokio garso nėra? Mano komandos? Nėra komandos garso? O, tuškaudė. Pala, biškai aš. Toj. Kas yra? Nesvarbu čia. Jūsų nesigirdant streimą. Tėvas prie kompo, tai turi būti tvarka namuose. Kurią nesupranto, ką girdi, kaip personarą pasijungt, kad DC girdėtas. Sakau, personarą, žinai tą, GG, kaip pasijungt, kad DC girdėtas, ta prasme, aš girdžiu, bet ant streimo nesigirdi, ką jūs kalbat visai. Nes pasijungiau dabar, karočia, in-game, žinai, kad girdėti jums. Le. Ai, nu karočia. Dabar klausyk, turėtų dabar veikti, tangi mes haki daug žinoti. Vienas.
Айва, чуть-чуть. Prep time's over, now you deploy to the war zone. Girdis dabar, ne? Man taip atrodo, bet nebaisi. Aš biškiu jumis NDC prisisukęs, tai. Nes kai tik pasijungiau labai garsiai kažkaip jūs buvo. Tai visą laiką būna dėlėjus. Raugelį prisisukau, nes labai reikia jisai. Stepsų kartus nesigirdė. Davai varam šitą paimam. Šią prasme, vienas down. Kitas dar low. Čia vienas ant stogo, stogo. Vienas down. Ble. Trūkęs. Pas mane čia vandenį vienas yra. Mačiau. Saky, kurioje vietoje bus. Tavo kairė. Ble, tai grįžiu aš. Nepirkit kol kas man išlipo. Ok. Per vidurį. Tavo kairė vidurys. Tavo dešinė. Aik, tu nebespangi, gerai, ką tu šaudai. Dabar man pasakyk. Jo, karočia. Tai kaip aš tau pasakysiu, jeigu aš lavonas? Tai lavonas mirė, nekalba. Vo. Leidžiuosi čia ant šopo, kad čia gali ateiti apsilūtinti. Gausto sakė biškai nepirdama. Neik. Vienas? Ne, čia full teamas laudžio. Na. Pratau. Ką, čia krito mentis, man. Vis dar saudama. Jau snaipina. Ja. Jis nušudausi. Dešimt kavalkų. Iš blogo čia nepribrįždinau. Ne, ten vidurį būna pakrytė gerai. Bet ne visada. Ne visada, jo. Ne visada, jo. Ne, dar 500 ir pirk. Man kročia kažkaip garsų chujovai garsai. Jum ne? Yra. Aš kročia šiandien tik tais pasijungiau per sonarą, kada eitų, žinai, o tenais gali išsirinkt pagal geimo tipo garsus. Kas daugiausia turėjo? Geimo. Kas aš? Geltonas. Aš chujovai garsą patį girdžiu geimo. Tai va, aš sakau, dabar personarą pasijungiau, bliad, biškai geresnį garsą, žino. Man siuoma, karočia, atėjęs, susakė sendingus, sako, aš einu mėgut. Jokai. Vis matai, impleistu, kad ant konsolių visai kitoks sėtingus įvaus. A ką ten, keist ant konsolių? Ten reikia pasidaryti, taip tik va. Kažkoks vienas sėdingas, kad gali pasidaryti, kad kaip namų erdvė ir kažkas toks, kaip ir namų kinas, jo. Ne, aš pasidaryti. Bet ten kažkokio, kad pagerėjimo būtų, tai nepasakyčiau. Man, ten aš žinau, yra iš tikrųjų priklauso nuo ausinių. Važiuojam gal. Laudis kris. Jie ten kimarino, ne? Man atrodo, čia bus gal ant tų pačių, kur nuėmė tada. Jo, yra kito. Greitai. Jo, varo, pirk, laudžio. Yra, laudis krenta. Varo man laudžio.
Ant stogo laudis. Ir eina teamas paskui jūs. Pareina teamas. Čia leidžia slipą man visos vienas, kuris čia eina. Nesimoka. Aš. Leidžiasi pas mane. Jie nuo stogo kujerina. Tai jie dviesia karočiam to stogo. Išgi to sakiau, neapsimoka. Aš tai pasiėmiau. Aš irgi. Jie dviesia ant to stogo. Ten kleidžiu neturi šaukų. Marino. Vienas greičiau, vienas. Pas mane, vienas. Blet. Nusileido. Vienas down. Čia downinau. Pas mane dar ten vienas ateina. Tu ateina. Vienas ten downinau prie tavęs. Downinau. Pas mane starto. Čia liupa prie laudžio. Grau. Koką nuo jūsų. Davai, dasimušam, nepaliekam paskutinę tą. Nes sensoriukas rodė jį. Bet dabar nežinau, ar jis tai yra, ne. Paskui, jeigu ką, pakelkit. Pisas lydės. Ne, pisas lydės. Nes nuo kairės pareidinėjo man. Tai nebėra. Kas ten gali vienas kažkuris pakelti? Palauk, pareina šopas iškrinta. Svarkiai nei ieškota, ne? Ai, nu, viškai dar pasilūtin, šovinių reikia. Paps nachu, jūs man paaiškink, ten stogo. Tai, pateik, turiu šovinių. Aš nupirksiu, jo, dėžį reikia pirkti. Nupirkau jiems. Okay. Turiu praeitų dėžę. Šaibas prie šopo. Nupirkti reikia į vį. Tai okay. Ateinu, aš paimsiu. Jo, paimu, tu, aš turiu straiką. Ai, aš paimsiu dar vieną. Blet, užimės, tu man taip šaibas. Kur ta dėžė? Šopas ant viršaus? Ant šopo, du. Jo. Pas mane nugarą žiūri, nugarą. Už rūkas. Iš tos pusės. Va. Du. Krekas. Gerai, aš tai norčiau. Jie vidui bus. Jo, dabar jie vidui bėgė. Čia pas mane du. Čia va kurva, kimarina. Pasiskėdė, vidurį. Kaip jūs kalėtus automatinės. Dar vienas yra. Leitinas. Kur antras? Jie ten viduje, ant pačio aukšto du buvo. Liko tik vienas. Liko vienas. Viso per langą matyt antras. Išpirkos, klyro. Čia. Pareina antras. Oh, no, jisai. Ir čia dar vienas. Jie ten tiek stogo visi dar? Jo. Kiek stogo? Trys. Trys. Keturi. Trauk. Džiami, tu kurvas tokio savo embotų, tai valiu. Eik tom, kiekai. Vienas, tai to tavo šeimotas, karočių, 9 tanko levo. Išleidau, tvarkiau, aš. Man yra. Nugara. Pas mane, vidui. Blet, čia low visai.
Sveikata, vyrai. Darau ketvirtą. What the fuck? Atgaėmus? Viduj. Palha, dviesi iš karto. Ne, nekurma gauti. Ne, suprantu, jie dėl to kilo, blėt, nežinau, ką gali padaryti, atrodo. Ne, tu matei, kaip jie bėga, šitos pusės dėl to kilo bybimu. Čiulktu, nu. Ką tu nori? Ne, tu pasižiūrėk, kiek jie tryhardiriai. Ateina į tos lobius, patryhardina, o jezu, ką aš padarysiu dėl to kilo, o jezu. Na, paskui paaiškia, o paskui paaiškia. Tu baigsi kurvo pulbėt, kai senas dėdas, ar ne, jau zavibavo? Soriuką, kažkai. Senas dėdas, sako. Na, soriuką, mažulį. Ant to AGM'o mačiau turi šitą barlį, ne? Ten, man atrodo, gulaginiai buvo. Abejoju. Bet šiaip gerai trynė. Lenkai pataikai, tai visi gerai tai nejaučiu, ne? Iš pistoleto gali išminiuoti labai gražiai irgi. Jeigu visas kulkas į galvą eina. Tikiu. Na taip, kaip aš jau gerai išgėręs. Pasakysiu tik tiek zomą išgėręs mažiau blėjo negu tu blėjo. Tai žinau, seniai. Man nereik to priminti. Žiama savo reikalai susiema. Dažniausiai. Taking effective fire. Zona bus labai linksma. Word came down, we are green to go. So gear up, grab your shoes. We're going to war zone. Rules of engagement are simple. Nu ir varom, lušnynus, na, iš karto. Palauk, toli labai gaunas. Davai, važiuojam, varam tada į militerį kažkur, arba va, prie kaminų tų dviejų, ne? Priekia? Ja. Kur? Priekia, va. Papustai. Mes varam links kavo. Tai sako, kad prie dviejų kaminų, karoči, du kaminai, tai jeigu nematot, čia yra po kairę. Gavo, varo. Kokios kavo? Tokios informacijos nebuvo suteikta. Gerai. Gerai, my bad. Čia vienas? Vejamės, nakvai. Vejamės. Ant stogą būdo. Čia bėga, jum, life, tu pamato. Vieną aš nusėmiau. Tai
turėjo du. Aš irgi vieną nusiėmiau. Visi ir buvo, nes dviese nusileido jo. Tai viskas, varam, davai tas kevą pasimtum. Yra priekė, paleistas mosito. Telfas. Tai mums turėtų priekį būti šitoj katai. Jo, aš ir galvoju, kad ten turi būti. Dešia duris atidarytas, tai turi būti tikrai du. Minimum bent jau du tūkstančių. Paimkit kažkas. Aš vis tiek gaus, tai paimk, ką girdė picas dėžė. Davai, aš paimsiu. Ble, pas mane pilna. Svarkė viens, na. Yra. Mašina važiuoja. Tai pisas lydės jie. Aik nachui ir mane, kurva. Amžiai. Bus tau be pleitų lakstyt. Aš su pleitais lakščiu, matai tas moskito, beveik nuim, nužudo te. Varo, man skevo. Teks čia žais. Paimkit šitą, aš turiu jo įvytą. Šūdą. O čia tie du ir buvo, vienas sukritęs. Pajungiu kad dėžės žiūrėtų. Nereikia. Vis tiek pajungiu, aš neturiu pakišti. One supply box remaining. Look at that dango thing. Be advised, there's an enemy squad gunning for you. Vienas pas tave. Vienas down, antras yra kelias dabar čia. Dar yra nugara. Turiu užsipleidant. Na, aš jį suplėšiu, bet man kūko pasipaigia. Sargi, karaliukai. Nice. Ble, atsidegina mane. Pakelka, kad jis da. Negaliu. Sudegai. Su termintu įpisa. Ne, vaipas buvo. Kur čia jie atsirado? Jaučiu prieš tą patį, dabar gulagė būsiu, ne? Gali būt. Davai, iš 10 turiu 16, einam iš opą, nusipirksim laudį jau čia, ne? Yra iškritęs gi laudis. Taip per toli, bėgit. Davai, aš prieš opą. Nu, davai, mes pina iš opą tada. Ateinu, rašu. Some cash here. Atkai sunku, kur aš susikiu. Sunku girdėt tos tepsus, ten vienas reikia, kitas reikia, ten vienas už kitą garsiau. Po vienių dėžę turiu, pleitų dėžę, jeigu išeito. Metu aš. Išmečiau. Karūna, priekiai. Pleitų dėžę ir įvairių. Prestižinas. Žiūrės. Nugara, jo. Ar skrenda. Tiek, šalia. O, kurva čia jūs. Niekas, kur turi būti. Aik, tu vienas nakrė. Vienas įtrintas. O, vieno, bet dar yra vieno. Try harderį, tu kurva, jį bandžiu. Dar atvaro mano kairė, nuo dešinės. Vidui. Ačiū, kritė. Tulikai vienas sen. Jeigu pasikeltų mane, aš padėsiu dar. Šiaip seip aš esu. Esi seip, o. Nesi, ten, sakiau. Vienas likęs.
Du, matau. Aš... Ne, paimsiu vienas jau abiejai. Nekoje jie nieko geras, aš tave savo pagalbos trūko. Tai sengi, aš karočiai vieną pasidaunysiu. Aš į vieną karočiai bėgant belenkiek šovinių suleidau, karočiai ant galo tik tai skrekas buvo, blėt, apsisuko su pisa mane primės. Jo. Ja, aš tą karočiai pilnai davariau, bet irgi su pilna apkaba. Pėsta mes tiesiog ir vis. Kel, svarkė. Laudė šiaip, ne? Jau safe, jo, aš pasiėmiau. Tenais jie pareidinės iš kairės, kada čia. Jo, gerai pasitiksimės mes. Gal pabėg man bounty paimti? Paro, pabandysiu. Aš amuničkės boksą turiu, aš išsimetu. Ok. Naipina jau nuo tos pusės. Gal ir ne. Varam pasvarkė. Tai jūs būkit, aš toj pareisiu. Sitikiuos. Tai lipom gal ant stogo pasikirm. Logiškai mastant, jie turėtų būti dabar ant stogo. Turėtų. Bet jaučiu, jų čia nėra net. Juos, pamatys. O jeigu nebus to jūs kilt. Juos ir paėmė jaučiu. Turi, yra. Ten iki marino. Kuro. Reik pisti. Ai, ne, palauk ne, jie. Jie čia va turėtų būti. Parkės labai nubėgai. Kapoks bugas, kad atkraną gali per kraną peršokti, buvo tik abin. Va, jie ir fightinė ten. Jo, jie ten ir yra. Va, bėgiau. O kaip su zona? Juos paus. Jie ir yra. Zdarova, Sioma. Juos paus, tai jie ateis. Jie ateis. Jie ir laukiam, pokui. Ne, man nepatinka vietai sėdėti. Lauk. Pakimai. Nieko yra, va tavo draugelis, va šnekorius. Kai parūkom, sako, Sioma išgėrės mažiau šneką negu tu. Įmam, nakai, ir viskas. Vienas spyšęs labai. Čia už furos plyšęs labai. Pareinu. Kitas šėdo, čia šaudas, sargi. Užsipleitina. Jaučiu jisai. Čia. Malpingas. Low jisai. Čia ir ponų taipino, kurva, va. Life, atbėga pas mane, žiūrėk, svarkė. Žiūrėk čia va, ateina šalia. Dar ateina už traukinio vienas į marino to vagono. Atsitraukia į dešinę pusę. Jis kairiau, va ten kairiau, vienas nubėgo. Ne, kairiau, svarkė, kairiau. Va ten, dar kairiau. Va radarą, taigi turi mes radarą. Snaipina. Jo, ten snaipina vienas iš jų. Aik tu, nakui. Pataikė? Vaisi. Vienas aukščiau tavęs. Na, tu nors. Dar vienas parėjo. Pareina, nugarą iš namų pato pareina. Tu šotganų, kurva, myžalas, na. Trys kulkos.
Bля. Пизда, бо. Рейнджеров я был след от стога, короче, ну. Vakar su Arkirkiu žaidėm, tai karo čia vapšė, blė, kokia pirmą valandą žaidimo, žinai, sileidi karo čia. Žmogus išbėga, suleidi pusę apkabos, jam niekus atsisuka iš kelių šovinių, paukš, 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 tai suprinti. Dabar kažkoks bugas yra, kad neregistruoja kulkų. O sutvarkys kiek, kiek šnekėjo, bet neaišku. Čia bus. Aišku, kaip čia bus. Ačiū, gal mano tas operatorius labai šviečia. Kur mani gavarį? You have my thanks. Na, nahu, polskiu pop. Pysim Lenka, nahu, ir vsio, blė. Lenka, lūk. Na pohybel! Kodėl, ne, kodėl Lenkas nesako, co ty kurva jėst? Aš žinau. Gal pasakysim? Surprise, cabron! Čia vėl nežino. Tai bet nesąmonė, Siomo, aš tai tarkim nesu, žinai, geras žaidėjas, kai čia užpisa, kai atsisuki suleidi pusę apkabos, dabar ten irgi tas bėgant, bėg, kur bėgo į būdelę, ne kur mani nuėmė su niuko skinu. Lenkėjo kulko, šį suvariau, kai čia bėgdama, ir kai čia krekino, ir vis tiek jisai mane, kad čia nupiso. Tu keliai šoviniais per langą, nu blėt. Čia gal snaikerį pabandyt? Aš tai net nebandysiu, nežinau, kad nepataikysiu. A, tai tau, jeigu sunkiau su pataikymu, imk pulimiotą. Šim šovinių apkabuojam, net iš tų šimto tikrai pataikysi porą. Labai pyksta ant tų, kas polimiotą naudoja. Kas pyksta? Štai jis nedaug naudojai. Roks. Už tai jis jo ir nenaudoja. Šimto šovinių šaudi, kur nori vis tiek taikysi ir vis tiek supysti. Tai buvai iki polkelio žaidėjas per į MDL-ą, tai tu šio žinai. Varom gal į militerį? Varom, ten. Varom, varom. Pažymėjau, varom, ten. Tai į militerį varom. Tai neskuram, super. Tiek šiaip. Ai, varom, karūną paim. Jo, jo, rokelis, jums karūną. Pažymėjau, ten.
tik man vienas. A mes rinksim pinigus, kad tave išpirkt. Aš tokį trolį įpysiu, kad na... A tai jūsų čia tie klan tagai, o VZ čia kažkokia sekta jūs, blėt, įkūrė, ar čia ką? Sekta, blėt! Siomos klas. Siomo, gatas, tu va... Tai čia Siomos gatavų sekta. Tik tai jis kaip promilių turi, gali užsidėti šitą klan tagą. Promilių, kai gali įpūst, gali užsidėti tą klan tagą. Jo. Būdavo rebirdę, kur darydavo kustamačius tie lietuvaičiai. Kaip jie, ble, dabar nepasakysiu. Kur visi, tipo, sakė, kad čytina jie. Feizus? Ne, feizus, lietuviai šitie kurva darydavo tas, ble. Nepamenu, kaip jie. Susvarkė, su tavim yra lošės vienas tas, ble, kur irgi tripysės buvo. Šioma? Ne Sioma, Sioma neėmė Sioma. Rokelis, blė. Blėt, aš kurva nepatingėsiu, atsisuksiu streamus, na, susirasiu. Ką, da? Nepamenu, kaip vadinasi. Pameni, kaip darydavo knėšis Rebirdo kustumus. Ne, žinau, aš nežaidęs. Tai tie klaunai, karočia, atsimenu, žinau aš juos. Kai būdavo, jie, karočia, visą komandą, jie ten susižaidė, visi sakydavo, kad šitį. Blet, nepamenu, kaip vadinasi, bet irgi kažkas panašaus. Tik aš tau saugiau, taigi Face Clans. Face Clans, blet. Taigi tie su klaunų skinais, kur lakstydavo pastoviai. Tie, apie to, mes apie tą patį šnekam. Man atrodo, kad apie tuos pačius. Apie lietuvius tuos. Jo. Jie visada lakstydavo su klaunų skinais. Nežinau, ten karočiai. Ar klaunę kurvą pirkti? Taip ir vienas iš kraidės, man atrodo, būdavo. Tavolis? Tavolis būdavo, va visi tie, taigi, ten jie tą klaną buvo kūrę. Kurva, biški per daug, blė. Ai, karočia, varkė. Varkė. Na. Čiak. Prireiks. Ten yra enemy. Paim dar šovinių. Palau, blėt. Sakiau, kurva, paimsiu tą nachą, laudį, blėt, neberandu. Ai va, radau. Šovinių, AUV. Pa jau. Toj, šovinių, AUV, dar... AUV aš vieną turiu, tai neleisti. Išmatu šovinius. Va čia yra enemies. Pasimkit dar vieną juvą. Alio. Blet, bėgam ten padėt būt. Teamwork, dreamwork. Aš tiesiog sakau, kad yra ten. Gerai, blet. Gerai. Na, jie ten fightina su kita teama, čia prie zipo. Šalia. Gerai. Būsim netoli pakopinti su jėmėm. Leidžiu. Jo, čia vienas ant kelių stovi. Ai, tikgi tas buvo, žaisdavo kartu, jie man atrodo Nomis, Kavolis. Kavolis, kad Kavolis būdavo, tai tikrai žinau. Nomis. Čia va yra, vieni čia yra, kiti čia yra. Ainam šitus. Artimesnius šitus po gatvę, ne? Jo. Jie va ten, man rūžavo Marto. Prie zipo. Taigi vien stelikės, blėt, prie to zipo. Gerai. Tai pirmiausiai šitus įsijimo. Šalia. Pateršoko. Dar vienas atskrenda. Pas mane, pridenkit. Dar toliau vieną. Blėt. Ir dar vienas kažkur. Nugaroj. Čia šitoj vietoj. Gerai. Smaukit mane. Čia. Čia
trečia svarkė, viduj. Trys, atsargiai. Kitas ten už tvoros, ane? Varo, aš susirinkt savo lūtą, nes jau zono pareina. Čia už tvoros turi būt, atsargiai. Gavau kilą. Bet dar turi būt. Ne, bet turim UV. Ne. Jis nebuvo, tim vaipo. Blėt, biškį kimba geimas, ne? Nu man normaliai kol kas. Nu biškį kiba, man šopas yra, įsimetam. Turiu šopas čia, ai va. Ačiškai. E, imkit, turiu dovanų. Ką? Nenorina. Paimk, tai išpirk komandos narį. Nenori, blė. Man blėt koks. Einam jų nusipirksim, bet tai irgi buvo. Tai... Junkit greičiau jų. Paimk, ką girdė. Ką? Kiti bėga, na. Dabar patėjai. Ne, neturi šaibų štai. Ne, tai šaibų neturi. Va, išmečiau, susimės. Let gal snaiperį pasimt, karočią. Jeigu tik pataikys. Blet, nu, nebandysit. Pas mane vienas. Ai. Paleidžiu jo įvį. Kaip tu toli. Ką tu ten vienas darai, nepataikai ir dar jis vienas nusipušina. Ten nachui yra keli, kur va. Ei, vai, paskūrą mortalą tik vėl tu išnaudojau. Paim tą, karočią, paim šitą. Jeigu aš nepataiko, tai nereiškia, kad mano šotkas nepataiko. Paimsi tą, kur buvo bounty. Tai greičiau, imk bounty jūs ant stogo. Dar vieną jį radau. Ten antro šopo. Važiuojam nakui. Aš judu čia tada, į šitą vietą, tą kupolą. Ai, seni, čia mes bounty turime, ne? Jo, jo. Jo. Name, du. Palaukit ir manęs, nu jo. Nu kurva, tik tai pasižiūrėjo. Kur yra? Du, name, namukė. Tu eik tu nachu, kaip aš pramysinau. Jie vis dar chatoj. Jo, jo, kentam. A ne? Sprinksta dujose. Sprinksta. Pareinu. Prestižinas. Eik, nasi, savi, užsidegiu. Ten vieną numį? Dar... Ne, vieną. Ateik, pasimkit ginklus. Paimkit playerą. Gulago enteris. Ne, čia kur va atsisėdė veikis man to iš. Aš turiu flairą vieną. Flairą paėmau. Turiu irgi vieną. Yra čia dar vienas. Netoli.
visi labai aklamas. Matot priekį, tas trigumas pasakos. Va šitas, tai vienas. Kurva, kaip... Tai du jau. Mane žiūri nuo čia. Oi, ten du snaiperiai šiandien. Pas mane, bliad. Tiesi, amžiai išlindau, čia iš karto už tvoros. Pas mane. Nu, kartais išeina, Sioma, kartais išeina. Tai vėl, o, žiūrėk, stakeri. Na, atrodo, reikės dai draugeliui tavo pailsėti, Sioma, nenori pašaudyti. Nu, gražu statistika, Vladai, kol kas. Ne vienas. Mane žiūri, kad patys šaiteriai. Pridė Arminui, nes kok traškia, prašau. Aš pas juos ant stogo. Ledžinėkit jūs, aš nesprantu, kur jūs tą šaudot. Tai jau seniai, kai jau pamatai žmogų, ar tai tikrai nesiruošiu žymėti. Ne, tai jo, bet aš čia seniai bus. Pas mane, iš kur aš parėjau, ten kur mane nušovė, iš tos pusės žiūrėjo ką tik. Va, down, čia. Lipu į viršų. Markinu. Karočia... Toli ten, na pusė, vapšė. Va, čia ant stogo, čia. Plyšęs. Snaipina nuo to. Snaiperis dar kitur, dar kitur atsargiai. Dešiniau biški. Kur dešiniau? Tu ant pas jį nusileidai? Ne. Bliat. Mane tas iš toliau, kur buvo dar. Aš pabandysiu tik pas tu... Du tenais, du. Tie, kur buvo toliau už mėlynos bačkos. Du snaiperiai. Mane žiūri iš tos pusės. Čia. Ant stogą, ten. Suplėšiu. Net nerandu užlipimo. Čia ant stogo. Mačiau, aš jį plėšiu. Nerandu užlipimo. Šuoksis dabar, nes jam gesas pareina. Brauk, ir mortalas. Turi šok visai. Ir čia vienas eina. Va, ant stogo. Kur, paaiškiai. Snaiperi, blėt, nuo kalno, senė. Mačiau. Gal. Ne, apsimogu ten. Eik tu, na, krentančiam. Nuo kur šaudo? Snaiperis, nuo kalno. Lauk dar vienas, kur ateis. Nu tai kurva, aš turėjau, plečiopą, na, aš nesu. Jo, nu čia, va, tiesiai. Tai seniai tu, kurva, pasižiūrėk, nuo kalno šaudo, ko tu, blėt, verki? Atsargiai gaustai ten ant tilto už tavęs, buvo irgi žmogus ant namukų.
Iš ten sniperis nuėmė. Mane žiūri nuo nugaras. Nu, aš daug kur tu esi. Tik aukščiau. O flairą nebeturi? Pas mane buvo flairas. Žiūrėk, pas mane buvo flairas po tiltu, a, jau nespėsi. Nespėsi, seniai. Prie šopo, kur ką tik įsimėtė, ten lesa baisiai, blėt. Visa žiniai, kurva. Kaip galvoj, mes daitumėm iki to zipo? Iki zipo, be šans. Ne. Matau aš jau. Iki zipo ne, bet iki manęs tunelį, davai važiuokit. Pačmėsiu, kuriai vietoj yra tunelis. Aik tu tunelis čia. Čia viduj, varykit nakui tą tunelį, ble. Koks pointas iš to tunelio? Čia buvo žmogus. Low ground'e buvo. Čia pačioj buvo žmogus. Seni mes ble. Šaudosi, dviesi. Pradėjai dinėti. Tai kad mumbi per vidų nepereikti, žinai. Deunas? Vienas deun. Kitas nubėgo į dujas. Deunas biškį nuo jo. Tik toj pusėj. Darau čia po žinias, manau. Niekas kaip aš galvoju, nukeitinti. Jo, per šoną. Tiltas bus, seniai, tiltas bus. Jie viršui snaipina. Jie viduj. Svaika. Yra prie šopo. Viduj tai tikrai bus. Leidžiasi. Lendina. Nugarą nusileido. Prie šopo, prie laudžio. Prie laudžio mūsų. Po vandeniu, va, plaukia. Dešniau. Va, išners. Kairė gaustai tau vandenį buvo. Na, mačiau, kur čia, ne? Jo. Vaiką bandžiau tą pakelti, ar naktį nieko nepaėm. Čia lau. Ai, tu čia kaip tinas. Manau, tai wow. Ten neturėjau ką padaryti čia. Tai jo, žiūrės tiek didžiai. Einu parkyti. Svarkė, bandžiau tą pakelti ištiškinę apąją. Būna. Visą tymą kūro ant to nakui. Kimarino. Alkoholį čia, blėt, free bundle. Targets! You want all the targets! Rot in hell, you piece of shit! Kažin, dar nachtų daryta laus ar ne, blė? Blėt, jaučiu nachui, kad jau gerai tau. Jeigu tavo niką maišu su svaika, tai blėt. Ar gal galiu padaryti vieną? O jeigu sakysiu šaiką pagydėti, man ir nekai skyla, tai pagydėti viską. Sveikatėlė, vyrai. Davai. Kulva, kad gerai bėga po darbelę. Šiaip dar aš jau turiu nachų torą savo butelį. Kur mes čia galim važiuoti ir važiuoti turbūt. Jeigu aišku, aš nepasigersiu. Žinai ką, padaryk vieną paklaugą. Kai jau fightinam, tu tik tai info duok, o daugiau tu nebazarink. Bandysiu laimę. Žinai, laimė yra labai slidus dalykas.
Tu ateisi. Nes ir taip, nes ir taip to game'o setting garsai tokie. Žinau, bet baigiu. Nežinau, iš kur aš nachu jį turiu užkelęs, bet turiu užkelęs, man popu, man tas tinka. Ai, ne, net neturiu aš jau užkelęs. Ais. Ne, seniai, aš tą prasme turiu blueprintus, kurie viską atrakinėja, be. Taip, man tai tas yra dzin. Vieną mėnesį pasiėmiau paprastą, kitą mėnesį dar damokėjau ir... Karočiu, turiu blueprintus, kurie viską atrakinėja. Man net neužkeltų ginklų. Miau. Realiai. Adventidžą jau turiu. Kaip gerai. Prašau. Na, kapa. Achievable. This time for some target practice. Real things coming soon. Blet, kai dreba, nu, ką pasidaryt? Gaus tai grįžai? Jo, jo. A, girdi, su kuo šaudai? Su... taku. Blet, pasiėmė dabar bas, bai, žinai, biškį pabandyti. Nu, blet, šaudiklai normaliai, karočia, bet ant lauko pizė, kai drebinta iki nuko, tai žiauriai. Ir aš čia duosiu savo taką, pirkti, pabandyti. Tavo, aš turiu vieną susimetęs irgi. Aš tu be skaupo. Tu skaupo? Skaupo, kokiu skaupo. Eagles, man atrodo. Man dar su tos, tu turiu. Kuo? Dar atgeras, tu taškiukų tuo. Marko, drop point for your squad, and lead them in. Oi. Va, o sniperį. Le, man reikia prisipildinti. Ne, ne atlaušė, ne atlaušė, kol nuskrisim iki ten. Man atrodo, nulūš. Bratai, kad nelabai, kai yra veik viena misija ir viskas. Ko nori eiti garinus sandėlius? Ble, man labiau rebirdas ten įdomiau. Daugiau kilų, daugiau viską, ble, veiksmą. Te, ble, bėgi. Aš čia dabar taip prisipilkiau, kad vos girdžiu. Jaučiu zaivys, ne? Zaivys. Aš irgi lygiai tą patį pasidariau. Nes... Jis sako, ble, džiaugiai. Kurio čia greit ant šitą nusileidžiu, čia paimu, kas čia likia. Varkia irgi nedurins nachą, taip padaro. Atskrenda mums vienas. Žiūrė. Atskris, nu. Aš paimsiu karą. Žiūrė. Jis datau. Čia nusileido. Varom, svarkia. Užbeginkis. Čia bus bėgęs. Turėkit, vyrai. Dar vienas ateina pas mane. Prie jo, jau.
du pas mane. Nu visai tą? Jo, jo, aišku. Jo, jo. Kitas čia, jo. Aš be pleitų, tai... Jisai viršų pasikėlė. Ateik, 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 ateik. Tu. Keliu, skenam. Kelau. Buvo dar. Sako, neturiu pleitus, vieną nušoviau. Sėmiau, kitą nušoviau, susirinkau, mle, 12 pleitų ant savęs. Gerai, aš grįžtą jau. Varo, aš linkiu. Kur šopas, šitą varom? Jo, jo. Jo. Paudoma nugarą. Kas taip negražiai elgiasi su tavim? Gle, nežinau. Met pleitų dėžę. Aš ar daugų dėžę išmetą. Nu kur čia lesa? Va, nu čia va, kurva. Pirkit laudį. Pirkit laudį. Rūks šaibu. Pirkit. Išmetu. O, pizda, gudras, kad čia pats į lauką neimsiu snaiperį stovi, kad čia viduj pasislėpęs. Kas? Kas? Rūks. Ne, matau aš. Na, aš jį išmetęs. Blet, mum dabar lengviau judėt. Jie buvo ant to viršaus, ne? Jo, aš jį mortą paleidau. Kas turi? Dviese per lyną, dviese per laiptus, kai ant laiptų užysit, link viršaus pasakykit. Kilam čia, arba visam iš karto čia klausyk. Keliamės ir jaučiu. Iškilsim visi ir pračią nusimsim. Yra čia jie. Ant stogo du. Down. Kur tas kurva zipas? Dar... Čia ten jie viskas. Ar yra? Čia buvo dvėsiasi kažkui. Čia va, kurva, ne, mačiau, na, 12 lygio, atėjo, kurva. Du. Viduj. Botai jie ten, be laudautų. Dega vienas. Atpirkite, jeigu turi šaibų greitko krasopo. Dar viskas, gerai. Nugara, dar vienas. Kaip tu, na, išvalė? Nespėjau. Kaip išvalė su pulimiu, tu kur vat jie iš galo vienas. Nu, pizda, blė. Tu jovai čia. Buvo. Ten tas kurva buvo daunas, blė, nežinau kam nakui kilo užskaitė, bet tai... Kažkam, blė, kitus paėjo. Saibys. Nu, nebesvaik. Ja, nu kurva, man turėjo, na, nu kurva, zaibali, blė. Tai! Nebesvaik, nebesvaik. Nesileis ten, kur leidės, leiskis čia kur gal. Nes ten šopą įsipirkė, tikrai bus.
Net ir čia kurva gali būti. Net 20 voltų trūksta. Na, mėga, tu kalbi. Eik, tu lakui, su minom, kurvo, užsiminai, piderai. Yra čia, davai, visio, aš palieku lobby, žinokit. Visio, varai? Gerų. Blet, aš buvau susitarę, žinai, tai. Ai, prasideda, supratavom, gerai. Visio, gerai, gerų geimą. Davai. O šio mojūrų, kodžiu? Siomu yra pas tave? Pas mane yra, bet aš dabar nematau, ar jis yra. Ne, nėra. Laivė pas, turėtų būti, man atrodo, pastovėtų būtų. Net varačiai. Ой, блядь. Tai nenori su mes, Joma? A bent raš lietuvių kalba ar anglų. Oi, tu kurva, kurva. Dabar, blėt, bus linksma. Geriau mane, blėt, iš jūsų lako dabar užmūtinkit, nes tikrai, blėt, bus linksma. Point for your squad, soldier. Gas
gas is approaching on your position. Move to the safe zone. Nenori, žinok, kalinės, nevalgys aš. Nedaskrisim tenai. Čia leidžiasi daug. Blad, belenkas čia, pala, toliau varam, varam, tada ten kur nors. Jo, jo. Leidžiasi. Matau, matau, ten šaibą jau šiai leidžiasi. Varam iš šopą laudį, ne? Jo. Zdarova, Karolė. Aš turiu kulkų dėžę. Aš jau išmečiau. Lengva. AIV, paimu. Sunkiai sekas, Saurelija. Zdarova, Karolį, ką gerą. Nu tai ir pizdik, man. Vienas dar kažkur kitoj pusėje buvo prie karūnos, nes jie čia būtų šaudysi vienas prieš kitą. O tai jisai pala, nuo šaibos jisai pasiėmė? Ai, na, na, šaibos pasiėmė, karo čia ir palyvino. Jo, jo. Ne, aš nupirkau laudį. Ai. Buvo ne laudį, jo įvy. Ai, tai leis, leis. Ai, man reikia baunčia. Ten vienas.
Tai davai, ateik, nu. Pioma gal ateis. Keturiesi galėtum. Suplėjai šitas. Ant stogo? Jo. O kur tas dingo, nežinai? Nematai? Ne, čia. Ne, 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 čia kitos degdės kažkoks. Bet plyšės irgi baigė. Nu, ateis vienas. Ir, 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 šio man sakė, neužilgo filmą vaizdžiai ir jau pasiimt. Tai iš Mareko yra šiau nesisdarovinas. Gerai, pakviesi, dėkui Karoliu, užsiskaigo. Jo, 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 pas mane padarytos invites only. Va, bėga, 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 du, du, du. Low, vienas. Eik, to nato, nu kurva, kaip užpisa. Poro šovinių ir krenti, gal čia. Ar tai Marekas pasijungs? Ne, jis tik tai zdarovinas, tai prašiau, kad ateis, kur reikia plus vieno, tai nežinau. Tik parašiau, kad reikia plus vieno, tai nieko neatrašė, dar tai nežinau. Discordė, Karol, Discordė. Jis sakiau, nesit, kad jis nevalgys kažkios, aš pilnu. Discordė. To jį numėsiu aš tau. Lamba čia buvo, tai manau čia šita. Zdarova, tarakonai. Ką gerą, seniukai. Dėkui. Kažin tenais, kur mirėm, kai būtų. Oi, ne seni, ten tas, tai jis iš viso man neaiškus. Trys kulkos ir sukritau, nors su pilnais pleitais buvau. Kur mes čia kur atmirėm? Varau, nakui pinigus paimsiu. Prie trosų. Čia jau mes. Mirėm, čia. A, jau palap, paėmė. Kur? Čia. Ai, pala. Kur tas trosas dabar? Jau nebėr to trosą. Varau, nakui pasižiūrėsiu, ne. Darau. Privėt. Darau, va. Ai, čia visas streamas yra. Jo, jo, jo. Ten ginklus savo susirinku, nežinau, ar pabėgsi iš ten. Na, nežinau, turiu tavęs, jeigu ką išpirkti, tai ten žiūrėksi. Tai vakarį daplojau žaidžiau. Suramdomu, blėt, duose. Paimė viena ir nejau miegot, ne. Achujienai, ne? Bet aš ištempiau, ne jis. 15 kilų. O jisai du, man atrodo, ar tris trį. Sunkiai, ne, sunkiai. Bet jis toks buvo takėlis buvo, tai aš galvoju, kad buvo tagų ir lobis buvo. Tai gerai, kad tos... Su tokia sąžinė žaidėjai nebuvo, su tokia mintim, kad ir visi kiti buvo tagai. Na tai kad, nakoj aš tai... Bet ką tik svarki ir sakė, kad va, kelios kulkos ir krenti, tai čia grinai taip ir yra pirmas, jeigu nepradėti šaudyti. Bet tai vakar su Artiomka, kai žaidėm, tai pizdanu kiek buvo, blėt. Pirmas pradedi šaudyti, atrodo, žinai, nu atrodo, kad kulkų neregistruoja, žinai, atsisuka jisai pys iš kelių kulkų ir guli, kraš. O čia ką šį padarė, jeigu mes liekam dviesi ant duos, o 10 štukų laudys? Mm,
šiandien labai. Tikrai ne. Tikrai ne. Nori, nuveisiu, pažiūrėsiu. Aš tai manau, kad ne, nes... Aš tai manau, kad taip. Ne, tai mes trysia. Dronas, dronas. Ai, tu nachu, tu jokauji. Jau pušina, pizda. Virš manęs. Bet koks dėlėjus, aš negalvau, kad toks didelis yra. Nu, pas mane jisai išjungta šiaip karočiai, bet nežinau dėl ko ant YouTube'o toksai. Biškiai ant Facebook'o mažesnis būdavo. Nu, kokia 15 sekundžių. Jeigu čia pas tave čia, tai kažkas norės, aš tai nežinau, porą valandų tik. Tomas man didės. Rakonas parašo, aš ilgai irgi nebūsiu, man rytoj darbą biškai. Sekmadienį, bet... Tai neini, neini bažnyčia, tai kad ar čia turi eiti darbą? Čia įsipirko targė. Pas mus taim, pirmadienį. Nu va. Treikas, taip pat tu farmerių. Tipo, neinat į darbą? Ne, tai eisim į darbą, ten tas būtent autobanas, kur man reikia uždarytas ir ten ekspertinkas, bet tai va nuo 6, bet nuo 6 iki 12, ar kaip ten jie taip. Aha, supratau. Na, man iki pat darbo, tai ten netoli, žinai, man tas autobanas ten yra labai aktualus. Bet yra pagrindinė firma Frankfurt, tai ten, jau ten reikia autobano važiuoti. Bet nevažiuosiu. Bet už tai vis tiek mokės. Man tavęs nerodo, tu persivadinai gal ar nepasijungiai? Ne. O viso viskas? Jo, jo. Jo, žiūrėk, aš tave pakviečiau. Tratatu aš. Man tai ta prasme neina prie tojas padžioninti, žinau, kodėl. Aš išjungęs esu, kad negalėtų. Ai, buvo apstoja, karočia, vėl prasidėjo, žinai, kad... Ateina, nei labas, nieko, paumti lobby, žinai, krauni game'o, paumti lobby, šoka. Na. Tu radai mane? Tai, tai. Bliat, man čia keli stratata rodo, bliat, nežinau, kuris čia dabar ir visus offline'e. Tai aš tai online'e turėčiau būti. Nes aš dabar patoje pakviečiau, matai, gavai tu invite'ą? Pakviečiau. Pakviečiau, ne? Mhm. Pataikė. Sioma, Sioma ateini? Ar ką? Ar tarakoną užleidė? Kaip Sioma? Klausiu, ar Sioma ateina, ar tarakoną užleidžia? Tarakonas ateitų gal žaist? Tai kaip norit, galit ir tarakoną imt pohą, man. Bliat, nu tu jau čia, be, jau tu čia. Sako, klausiu, tik tai pist, kaip nori tarakoną pasimkėti. Ir atėjo ryšėjo. Įsižeidė, bliat? Tapyko, na, kas dabar čia? Ko, žinau. A, čia jam, žinai, iš putų dienų, dar žinai, nuotaikų ritmai sutrikė. Kur jis yra, tai kad jo net nėra online. Taip. Tai Discord'e buvo, karas. Kuris, kur? O tik vieno čia Discord'as čia tavo, ar čia... Ne, tavo? Ne, ne, mano. Kibrios. Kai Barzona Bauna nustoja žaisti, visus Discord'as ištrynių iš Discord'o, nes šia pizda, kiek čia buvau. Tai va, aš biškį tą roleplay'ų, kai žaidžiau, tai irgi dabar prasitrynių tik tais tos roleplay'us visus nachui, žinai, kur žinau tikrai, kad nežaisi, žinai. Ne. Ne, tai Sioma, tai kur tu esi, blen? Paskambink tu jamą, girdė. Tu vaip paskaukščiau. Aš ir rodo, kad free yra... Dovanėlį, bet kažkas, nematavau. Kažkas. Kažkokia chuinė,
Nu, kuris yra. Dabar tai varzonė labiausiai išnisa. Shotgunas ir snaiperis. Visa kita zin, bet tas snaiperis ir shotgunas tai aš negaliu. Ką darysi, kai Verdanskas pajungs? Tai nors mepą pažinosiu, šitai mepo nepažįstu. Ai, jisai Verdanskas gal? Ai, tu to klausi. Na. Tai nežinau, bus matyt. Negali žinot. Žiūrėk, jis įžeidęs, nekelio yra gero. Ką darysi? Ką daryt, reikia radžio paklausti. Tai davai, šio mane stumk, nu, tau pirmam buvau pasiūlęs. O tu čia, blėt, ne. Davai, op. Oi. Eik, na, kur šis to klaviatūra, blėt, nėra smailų, blėt. Anglų kalbų. Klausyk, jis įžeidė žmogus. Nu, jis tai rašo čia, tai telekonas tegul eina žaidžia. Kingi gal jisai, ar ką, nekur jūs žinojate. Tai su tinginiu kartu tegul ateina. Nu, galima sakyti, penkiese būsim. Nu. Aš galiu išeiti. Ne, viskas ok. Ne. Tinginys, tu čia nepriko, žinai. Tu tiesiog, žinai, pasakė, kad su tinginiu kartu ateitų. Kas ten, vėl du dėdės pykstasi, matai? Aš neapsikraunu, aš užmečiau akį, kurio čia jų reikalai, žinai, saugiai, man atrodo, yra išsiaiškins, kurio čia tarpusavį, žinai, aš tiek vieną, tiek kitą gerbiu, žinai, man vienas nekits nieko nepadarė, tai aš toksai, žinai, neutralus. Aš tai iš viso šitą nekreipiu dėmes, bet taip. Bet, gal žinai pati konkurencija, gal kas čia žino, žinai. Ai, aš tokios problemos neturi, aš konkurencijas neturi, žinai, kas ateina pažiūrėtas, ateina pažiūrėtas. Turi su manim, na. Tai nebent iš tavo pusės, iš mano pusės, tai konkurencijas nėra. Aš pasileidžiu geimą, garo čia pasijungiu streamą ir visą ir važiuoju, žinai, ateina žmonės pažiūrėt smagu, neateina, žinai, čia nieko nepadarysi. Nu. Tai kur jis yra, šim kurva du pakvietimus išsinčiau. Tai dipotingi. Kam? Ako, per tį buvau, aš prakaitavau tipo tingių, kurio čia, ble. Kur iš čia? Tai Sioma, ble. Sioma. Tai tipo nežaisi, nu tai davai, jeigu nežai, tada tarakoną paėmam, nu. Tai dėk Sioma, kur prasimuši. Laužais. Tinginiu. Laužais, tai. Man tai apskritai juokingo. Pat lietuvo mentalitetas, ne tai, kad apie streamerių šnekas, bet apskritai lietuvio mentalitetas, kurio. O kas tie lietuviai? Tėvo? Aš išmogu tokį bairį, kad čia užsienį gyvendams, nes pasižiūri, kad čia, žinai, lenkai, kad čia padėti saviem, ain už savus, žinai, Latvijai irgi panašiai, kad čia lietuviai, žinai, kad tik tais kažką, kad čia padaryt, žinai. Tai čia, žinai. Kad tik gerklę perkastu. Karočia, kol jie išsiaiškins, jungiu trijose, karočia, kuris vienas dabar valgo negali, kitas karočia tinginu, tai. Blet, man toj mėgur reikia. Aš galiu kitą pakviesti, gali runcę ateitų. Koks runcę? Rusų. Rusų. Blet, ar tu nežinai runcės? Ne.
Nu iš kas teko. Rusų bosas buvo. Ne, nežinau. Nežiūrėjau aš tada, kada tas buvo pasimis ten rusų tos mafijos. Tai tuoj pasijungs, nu va, pavalgys tarakonas, jeigu virgis tingi, tai tarakonas ateis ir tie. Tai Oretka parašė, ar nusimatau. Bet Redkos legendą žaidį mačiau. Kokiu legendą? Ir administratorius iš Rusteko. Nu, le daug praleidęs. Tai brolius išdavė išėjai. Nieko aš neišdaviau. Mane nakui broli išmetė iš gaujos nakui. O tai broliai. Pizda, šiandien į Rusiją dėjau kuro tvarkytis, nes pizda jau nei įeiti. Nusipisau, tai na. Broliai, neatsipa palikė. Taip sakau. Vasar? Neatsipratau, kad... Dar eglutę nupošim. Tai karpau kokias 2 valandas. Nes kaimyniai pasakė, kad reikia šakas nukarpyti. Tai kas ten pastovė per eglę, buvo kurva, kad 2 valandas karpėjai šakas, ble. Param, nu, karočio. Jaučiu kėmė pasistatys. Bet ne, su žirk, su, matai, su žirklium karpiau iš pradžių, ble. Ble, nutrynį. Ir su tokiu prisiminiau, kad turiu, ble, specialiai žirklę. Kai sukarpėjai, ne? Palaiko. Helikopte, helikopte. Lachman subas, normal. Pilno tačką tų lachmanų. Žaibys, ble, atsegas kai kuriem. Rydė ploj, brada. Aš jau seniai matęs tokio zvink. Čia irgi pilno tačką tų, kam reikia. Gerai, kad buldozeris kvadu žaidžia, tai kur man tikrai nesutiksim, tikiuosi, blėt. Dėl ko? Na, kodėl norėčiau, kurva, kad jis mane perpistų, blėt. Išrūrintų, kitaip sakant, blėt. Tai tipo gražioj formoj, ne, tipo taip. Jo, jo. Nes... jokių galimybių neturiu, na, perpist aš jau. Blėt, nieko negali žinoti, seni, karo čia. Pakrekintas, pakrekintas ar dar kažką, žinai, čia... Nu tai jo, bet... Kai Klodą rydavo šitus customus... Ei, davai greitai metam, greitai metam. Nes jau pareina. Aš
ir galvojau, kad negalėčiau to padaryti, bet pasirodo galėjau. Ne, nu tai viskas įmanoma, žinai, bet aš tai pavyzdžiui, dabar čia tiek esu pamiršęs tą savo visą judesį, visą taiklumą, kad aš net prie šarvus, jisai be šarvų būtų, ir aš jis mane persisėjau, kurva, pisa. Vieno nebėram. Žiūrėjau, nebus ant stogo, mlėt užsilipę. Ne, ne, ne. Aš ant stogo. Ai, va, matau. Koks lievas šautuva. Čia buvau. Bля, čia pas mane, lau, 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 lau. Shotgunas. Ei, va. Kurva, kurva. Tai, tai, tai. Stogo yra, ant stogo, ant stogo, ant stogo, jis man atrodo. Na, rūkyk, kuruo, debilė, na. Prisiachujėlino. Bet tai jie čia du buvo ir nebuvo, team vaipa. Dar turėtų būti. Dar vienas turėjo būti. Nugara, nugara man žiūri. Pagelis. Saugant, saugant. Tu aš lipti pasi. Nebėra. Nice. Nebėra? Ne, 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 viskas. Okay. Nu šok ar tą langą. Čia yra, yra, yra pas mane. Pas mane dar yra. Ne. Dėnu tavo rėt. Kur jie čia, kurva, ką tik pleškinos, kaip iš... Nusėmėjai ten? Kad reikia jų va paimt. Tai jie ten toliau kažkur. O tai čia negali būt, kad ten nuodautų, buvo šokę jie. Aš paimsiu jų va. Pamatysim, kas kur yra. Nu ir judam, va tenais ir buvo, ten ir šaudės. Išmest man, girdi, išmest man kokį aero, nes pizda čia pas mane, na, kusi. Kokio tu nori? Nežinau, kažkokį aero, kad nebūtų, blėt, recoilo, nes aš čia pasėmęs, kur va dabar uždėjau, tai kitą. Jiems šitas yra. Da. Guliu, rūkau. Iš kur? Iš ten pat nuo mašinos, kur pažymėta. Okay. Jie gali parbėginėti link manęs. Aš turiu, bet aš guliu. Na, čia nuo tenai, kol parbėgs, tai čia praeis mėnesį. Opa, galiu rūkau nuo bokšto. Nuo bokšto. Nuo bokšto. Opa. Ir taip tebi, va. Normaliai. Your squad mate has entered the gulag. They'll need to survive to redeploy. Dabar tas bokštas taip jis promotavo jis. Ne, pės, nieko, vsio jisai. Lips laukam. Darau, darau. A tu? Tai mes žinok, žinok, fulą. Mes žinok, žinok, fulą girdė. A, jūs fulą, ne? Jo, laukiam, turi dar vienas pasijungti. A, gerai, no worries. Na, na. Davai, kol kas susipiešim, ne? Dai, neprisimsiu.
šiukšlynę dabar, nachui. Snaiperis. Baisiai krekintas tas snaiperis. Tai, tai, kad susiraunom tos plastikos. Ble, tu išsivaikė vis tiek pidarai, karočia. Kas Sioma pasijungs? Ką sakai po šito pasijungs? Ne, nu tai jeigu tie du neteis, tai galėsim pakviesti šitą mūsų. Jo. Nu, gal jis aiškina savo santykius, viens pavalgė arba prakaita, kits nusivalė, blėt, nu vybi, žina. Ačiū. Jie čia mane užsidarys, blėt, aš tai nežinau, per kur čia vienu per... Kaip ten tau? Išeisi? Tvarka. Nežinau. Pabandysiu. Jo, jo. O, man, maladės. Dar šaibų biškį parsinešu. Daro čia bandau, aš čia aš bandau. Aš atlaudžiu šoku, ne? Jo, jo. Aš amunišę nuo dėžio turiu. Darovo. Tau gal nupirkti šautuvę? Kam? Tau. Jis mano turi tagą. Aš tai turiu. Ai, gerai. Aš ir ladau, tu pasiėmės. Kovinių, blėt, reiktų, pleitų, reiktų. Ateik, aš turiu. Tai tu bėgi. Tai aš bėgu tam, kad prabėgčiau biškį. Tuoj palauksim. Kas čia pasijungia? Vat, tarakošas. O, blėt, pavalgiai, ne? Tai tas nespėjo prakaitą nusišluosdyt vadinas. Nu ką, žinau, jeigu ein žaisti, aš... Ne, viskas normaliai, tingis įsakė. Viskas ok. Čia buvo tarp jūsų, turėjot išsiaiškinti per tą laiką savo santykius. Džeka, turim komandą, matai? Broliai? Apie ką čia? Tas brolis, kurva, net neatrašo. Ką nepadarau? Net neatrašo, net. Kur aš to netrašau? Užsipasikėlęs jisai dabar, blėt. Jo, tie žaidimai kažkada mačiau, kur važdėlė parašiau, o jį ir vietas, blėt, bybina. Primeris su streameriu žaidži, žinai, blėt, tai ką čia, blėt, beveik būtų geriausia Lietuvoje, bet gaila, kad jie būtų užsienį, žinai. O tai kur tu man rašėjai, aš negirdėjau? Čia per žaidimą. Čia, blėt, per žaidimą senio, tai aš tai nieko nematau, kur va. Kaip tai nematai išmet, blėt? Jis išjungęs gal... Man tai nežino. Tai tu man rašyk į Discordą, blėt, skambink varpais, jeigu nori su manim pažaisti. Pasidaryk appointmentą. Aš čia kurva vargi, blėt, man. Ateini va pasvarkė ir kada čia jungęs ir visiame pohai. Ne, nu tai sorry, seniai nemačiau, nu blėt. Teisinas, žinok, visą laiką kaltas. Atsimink mano žodžius. Kas kaltas? Jeigu teisinas, vadinas kaltas. Jo. Aš galvoju, streameris visą laiką kaltas. Davai, karočio, sakykit, kur varom, nes reikia iš kur pajudėti normaliai. Tai varom į gaisrinę tiesiai, va, ten va yra žmonių, va, prie šopo, va, ten. Labai malonu. Čia chujovas prieimas tik tai. Va, bėga lauko, karočio, nu šitas tapas. Snaipina kažkas, matai? Aš snaipinu. Čia mūsų šiek. Vienas low ir kitas ant stogo dar. Ant stogo pakrekinau. Pariskrendu pasimės. Kitu du žemė. Ai, senak, tai kur va išbėgau tiesiai nu. Vieną tai dauninu. Your
jokauja. Visą apkabą suleidau, karočiu realiai. Jaunim tą žmogų, nu kurva, kas per nesąmonę. Vakar per betoninės sienos, kur va šaudė, nu. Tai yra, karočia, yra tam military base, kur gali lysti stogą ir per visą sieną šaudyt. Ir yra va, kur jisai leidžias ten toliau, ten netoli to aukštų pastatų, karočia, irgi. Kur gali aikštelį. Po esi kažkur ant stogo, žinai, atsigulė, tarp, ir tas betoninis užtvaris, ble. Iš kitur su snaiperiu, karočia, kaip šautai pataiko, bet kaip šautai pataiko, nu. Gyvas? Dar jo, kol kas, bet tik aš žinau, ilgam. Jau čia pušina jėm. Ai, čia tu kur vaikų, na, kol kas čia, ble, nejaugi taip greit parbėgo. Jo, jo. Ateina vernės pasimtavo sielas. Kas čia yra tas kaitlio main, ble? Panašiai kaip klusteris, man atrodo. Du yra tenais. O, yra pas mane du žmonės ant stogom, nu. Tik ar nepastavė? Čia su tais mediniais, man atrodo, neverta čia nieko daryti, ne? Nepastavė. Ten va, jie, man atrodo, pirmas aukštas. Čia? Tai jo, ne pas mane, bet... Jums kartais tie nuo žemės ginklai geriau šaudo, negu tie prie laudatinį sudėti. Dar priklauso, kad sudėda jas. Jo, aš esu irgi yra, ble, tiesos tam. Ble, tai būtinai turėjau langą, aš daug žinu. Kurva, kur ta dėžė, ble, nerandu dėžės. Užė nėra. Ai va. Pimblad žabals. Jie ant stogo visi trys šoka dabar į žemę. Ant šito stogo. Ateikit, išmečiau laudautą. Lendina vienas ant laudžio vandenį. Ne, nu tai kur man įpėsgina. Kur dabar šopas atpirkti? Atsitėk, va, 5 kiliuką jau. Uuu, priganėlė. Tai jau čia nebus prošvaičių, kad tu jį pakeltų, nei tai nuparūkysiu, ne? Jo, davai, kad aš nei nevarkti. Dar vienas vandeniai. Čia kur va tarp žmonių? Viduje atsigulė. Blas. Beveik išėjo, karočiu, bet... Pritraukau kelių šovinių, arba kelių apkabų gal.
kur aš nesuprantu, kad čia kiekvieną kartą, kai žaidi karo, čia baigi mačą, vis atsirakina naują armorį, kažkokie, blėti, attachmentai. Kiek čia tų attachmentų gali būti, aš neįsivaizduoju. Jo, pas mane irgi. Pas mane irgi tai kulkos, tai attachmentas koks, tai karo čia tai ginklo, tas, žinai, pakeitimo, tas. Kaip ant polimeltas, žinai. Ginklų, kiek tipo ir neatrakintų visokių šūdų. Bet kaip blėt ir mūti. Išimti tą visą antrą, visą išimti. Jo, antrą galėtų tikrai išimti. Visko per daug pilnai ar blėt. Man tave rodo offline, tu pasijungęs? Aš tai jo. Kas tai jau čia visą laiką pas tave rodo? Blė, nu nežinau. Ko tau čia padaryt, blėt? Nu, pažiūrėk, paimantin tave. Nu, norėjau painvaitin, sako, user is not online. Ja, čia pjuklin grybą, blėt. Pamat, jau online est. Kurva, užbanė, nes mane, na, ką negalėčiau prisijungti, ne? Nu, jo. O, dabar rodo. Šitą pirmą reik žinoti, kur, ne? I'm good. Labai, ten nerūkiau cigarečių, bet elektronkės prikausi. Iš pat važdžių galvojau, kad apsimoka, bet supratau, kad tikrai neapsimoka. Daug susirūko, nako, ne? Pizdės, nu. Net belekada gali rūkyti, nes nako taip nesmirda. Jo, bet tai man, kad aš parūkyčiau, man reikia juos traukti. Tai vakar skaityk naują atsidariau, prieš ateidamas prie Warzone'o, blėt. Tai vakar ir pasibaigė. Ne vakarė, blėt, paryčiais. O tai kiek pufo? 700. Prie vieną prisėdimą, nebėr. Panašiai, jo. Vakar iki pusės trijų pažaidžiau. Aš kai sakau, blin, reikia nuotraukas persikelti iš telefo į kombą. Tai persikeliau ir paskui dar žiūrinėjausi nuotraukas. Nežinau, kiek laiko, blėt. Ketvirtą gal nejau mėgau tik tai. Easy life, blėt. Tai žmona šiandien tokia... nepatenkintam. Nu, tai netlikai savo vyriškos pareigos, na, kai, na. Nagi, šitą skolpą uždėsim, pažiūrėsim. Aš buvau uždėjęs KVLK skolpą, tik jau pašaudyti nėjau. Eagle Eye, 2.5. Jo, šota, blė. Lucky šota, blė. All stations, this is Shadow 01. Deployment to the war zone has been authorized. We open three mics, let's go. Grab your shoots. Headshed gave the green light. We're deploying you to the front lines. You're up, grab your shoots. Enemy activity will be high. Expect contact early and often. Kur numirėm praeitą kartą? Ai, palauk, čia va, na, čia iš karto leidžiamės va. Kur numirėm karo, čia ten ir pradedam game'o, va, čia kaip taisyklė zaibys, ne? Jo. O tai jeigu ne zonai, tai pochai vis tiek, ne? Nu tai vis tiek paskui gali susiesi. Tai pradžia, tai visą laiką gali, visą laiką zonai yra. Ai, nu jo, logiška.
Eik tu, na, jau lendino vien. Karoč, blėt, norėjau paimt, karoč, išėžiau, na. Supratau, na. Bet paspaudžiau, kai imtų paėmė, išvažiavo man su to. Pas mane vienas down, du labai gyvi. Tai ko tu taip, bet? Nu tai trys atbėgo, nu tai aš nebėgau, žinai. Kas per ginklas yra tempus, roza, bar ir bebek? Burstinis, man atrodo. Čia yra. Šitai katė. Priešingai, čia vienas. Nebėra. Yra kitai katai. Jo, jo. Čia pas mumis, blėdė, iššok. Kur va tas langas toks kukovas? Nebėra. Dviejų pusį gavau. Tai ten dviesi kažkaip vien per vieną. Ai. Šiais be šarvų yra, bet karočio. Nemačiau, kad kampe atsipūtų. Vieną nuėmėm, vis tiek pydarėm, le. Jis razo buvo ir visai nebogas ginkas palygimus. Bet čia, blėdė, neapsimok, kas leidė. Jaučiu ne. Tai, čia einu iš kelsų šį. Palauk, kur čia tas šopas, čia. Beveik, prie Marko, jo. Ir toli, nuskridai. Ai, ne, gerai, gerai, gerai. Ta. Ne, į tą pažiūrėjau, žmogų dėkai. Tikrai dėkai. Gal tos kelią reikia sudaryti, kad jau čia esam? Tai 15 štukas. Labai jeigu nori. Ai, nu tai davai. Davai varam. Ai, tai čia jau yra šopas išmestas, bet ir čia žmonių yra. Na tai žmonės įsimėti ten nesenai, ten nuskrido. Tai taip buvo prie manęs gėjo, ir aš prikėliau. Tratata trūksta tavo. Yra, ten. Bet planavau, kad dar šarbą rašiu, bet dėlė. Tam, kas ieško, tas randa. Ieško, kai duonas rasi. Jėm. Ai, nu, tai gara, tai jau. Tačiau tą vieną gologę nupisau, jūs stebi, blėdžiu. Kurva žiūri, prie. Pasimėtam išėjai šovinių dėžė. O, jį keras, nu šits. Aha. Batonas, na, kurva. Ant varos neužlė padaro, ble. Ir jau galvoju, šitas interesas, net ant kuros neužlė, kurva. Kaip jis nupiso mane. Nu, grinai. Ainam, tarakonai. Tik šovinių, jeigu reikia. Aš viską jam akėjau. Kai duoda jį, kai duoda jį, kai mušą bėgmą. Jo, jo. Buliam buvo šitų peilis, nežadžiu šiaip. Prie peilis? Išmečiau prie ten, prie šito kulkų dėžės. Ant šopą dar jie dar ko? Tai varam po viškai. Ant stogo. Turiu UAV dar vieną. Nu, blėt, tarakonas viskas susirinta pasakai. Taip, blėt, tarakonas. Va, blėt. O, iš apačios ateina. Ten. Per kitą pusę ten. Čia plyšęs vienas. Žinau. Tuos du tai reikėtų nuvimti, neškai, šie ten.
galas vėl kažkas žiūri. Čia. Ten leidė yra. Čia yra ant kampo. Ten, tas nušoko čia. Žemynų primėdės. Ir pabėgės. Kemperiai. Prestižinės? Mortaras. Ekstra, nuolaudauto putų. Tai čia neturiu. Ai, atėjau. Ble, čia vien. Nu, gana man, ble, iš visų pusės žiūrėti. Jo, jo, čia atlūna, aplinkui yra. Dar vienas nugarai. Ai, ne, dar du. Pėlau. Pinigų nėra. Pienai, ne? Gyvenam. Nekabin šoviniais. Reikia, kad... Gedemenai. Ką? Kokį tą SMG ten naudoji? MCV, bet su attachmentu tokiu uždėtu. Pabandžiau šiaip susimest. Kauka, tai čia biškiai pieva padarė, man tai visai nepatinka. Man to ką, žinau, pohu, netrukdo, ble. Geriau negu kaip ten tau sydėdi, ble, ir visų kraštų nebematai, ble. Man irgi čia geriau, nes kaip panoj buvo, bėgi į zoną, kuriuočio, prie zonos vėl tave užpušina. Pušina zoną, kurio čia kita kaukė, nusima, užsidė, nusima, užsidė. Jo. Nu, tas jau. Ir jis susiaurindavo tą tokį matymą kažkaip, galėtų, man rodo. Nors aš tai nemažiau, tai čia, ble. Viską radai, seniu, ko tik tau reikia, ko tik šiai širdeliai geidžia. Okei, reik bybį, nėra, suvažia, ką tik įsileidė to po kairį tą, ble. Ne, jis jau buvo išleistas. Ai, buvo, ble, tu buvo tik parodė. Kurva, nepataiko jau per langą. Nu, realės. O, ako, visko, ko tikrai. Čia tau tampa, ar čia man taip atrodo, tik tai? Tau taip atrodo gal. Ne, man irgi rodė, kad tampa. Man irgi tampa, tai rodė. Jis dėts. O, pasileisk jau ir šok ant to žopo, jeigu ten. Opa. Gaustinis. Ai, visi nebus vis tiek. Ne, nu jo. Palieku likutį pinigų čia prie šopą. Nežinau, varykit gal audį bandyt pasimt. Snaiperis, snaiperis, snaiperis. Ten.
krekintus visu ten. Jam pizda, jis turės palidinėti. Kur zono jisai, jenai ir kažkur? Dviesi mažiausiai. Kaip iš taip mišim? Lab, reikia, yra. Bulet, užsižėjau tą kurvą gaidį. Thank you, thank you, thank you. Nuėmėjau danų stogą. Kurva, dar vienas atvarė čia, blėt. Ir ginklus susirinko mano. Blėt, dar vienas atskrito. Kur tada nuėmėjau tavo, tai dar vienas atskrito. Tenai. Nepataikiau. Probėskinai, tai kurva juokingina. Aš suprantu, taip viskas sušerka, o čia kai nežinau, le, taip prilimpa kaip prie magneto, kad. Antras mačas, antras mačas ir gal 5 kilai, ble. Nežinau tiek, kad čia. Ir gulagus, gulagą man atrodo vieną išėjau ir deployus du turėjau 2 kilai, karo čia daryk, kad tu nori, blėt, šaudai, atrodo pataikai, bet nako ne, nekrent. Rūksta, blėt, kelių kulkų, nors pastoju. Karo čia, girdi, jaučiu, aš varysiu, nes aš jau jaučiu toks biškį jau paviepęs, pala, aš vaimėsiu gal, girdi Urbaną, kur buvo, ne? Jeigu jisai daužia dar. Tai kalinta tau į darbą? Lėt ant šešių. Girdi parūkom. Girdi? Jo. Tai mes kurbana, jeigu ką, tą pakvietimą, ne? Varysiu aš, na, permėsiu aš. Kam lyderį permėst? Kas yra? Eilė? Jo. Nesvarbu. Pratatuškai, mes. Tatuškai? Aišku. Tai kad jau negaliu, papromautinau, karo čia. Gerai, šaika, kol kas, karo čia varau, pasilsėsiu, biški, bliat, neina šiandien, tai neinas, nėra ko nervuotis. Na, jūs palisėjote į tavo darbus, nu, gerai, kol kas, gerų gėjimų jums. Palisėk, seniliuką. Nu, davai, davai. O tai dar gal kas nors ateis? Nu ką, kebrytė, šiandien tiek. Aisim, palisėsim, rytoj biškį reikia į darbą. Žiūrėsiu, kaip savijauta, kaip kas. Gal rytoj trumpą padarysiu. Gal rytoj laisvą pasimsiu. Jeigu rytoj nebūsiu, tada susitiksim antradienį. Tai va, gero likusio vakaro. Gero šeštadienio. Ir kol kas iki.